Ar patinka žaisti golfą? Aišku. Patinka? Aišku. Kiek toliausiai numušiai? 75. Šaunuolis. Aš 75. Aš beveik 75. Bet man čia toks neįsėjimas. Aš irgi galėčiau, bet išėdėt. Tim telefoną. Ar smagu žaisti? Geras dabar smūgis, mačiau, gavosi. O, šaunuolis. Apie 70 metų. Mažai. Gerai. Reikia treniruotis, galima tinkelį pagauti. Tinkelį galima pagauti. Reikia treniruotis. Prie pat kamuoliuko pristatai, tada susikopi ir truputį. Čia šitas mušimas pagrindas, gal, ne? Taip, taip. Šitas mušimas pagrindas. Taip. Gyvenimas ir sudėtingas. Dabar mergaitį labai pažiūrėjai. Galva pagauti. O. O, kaip tu gerai muši.